Opel Insignia keičiam oro filtrą. Tam reikės galvutė 7, atsukti šitą varžtą, atjungti daviklį. Čia. Ir atsukti varžtus, kurie randasi čia, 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 čia ir čia. Tam reikės torx 20. Atsukom visus varžtus ir galim atjungti. Šitą pakeliam. Dangtį. Ir keičiam seną oro filtrą į naują. Įdėjus naują oro filtrą, viskas susukam atgal. Taip pat dar pakeisim salono oro filtrą. Mums reikės galvutę 7, atsukti 1, 2, 3 ir nuimti šoną. Ir čia 4 varžtas. Pradedam. Atsukus visus 4 varžtus, išimam lietuvą. Ir čia randasi mūsų oro filtras. Dedant naują filtrą, rodyklė turi rodyti į apačią. Pakeitus filtrą, viskas surinkam atgal. Taigi salono filtras ir oro filtrai pakeisti. Kam patinka, nepatinka, spauskit, komentuokit. Iki.